Į Lietuvą atsivežėme 3 galios transformatorius, kurie skirti prie elektros tinklo prijungti sinchroninius kompensatorius. Galios transformatoriai atvyko jūrų transportu į Klaipėdos uostą iš gamyklos Kroatijoje. Bendra galios transformatorių vertė rinkoje yra apie 7 milijonus eurų. Kiekvienas iš jų svoris yra apie 140 tonų, 8 metrai ilgio ir 4 metrai aukščio ir pločio. 200 MV amperų galios transformatoriai prisidės užtikrinant elektros parametrus prie elektros energetikos sistemos prijungus sinchroninius kompensatorius. Sinchroniniai kompensatoriai sustiprins elektros tinklo patikimumą ir prisidės prie atsinaujančių energijos išteklių plėtros, o po sinchronizacijos užtikrins savarankišką dažnio valdymą.